Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus atstovas Infurei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Sveiki, Tauro Rago laidos žiūrovai. Ši laida apie mūsų apsilankymą pas Tauragės krašto medžiotojus. Šiandien lankomės Norkiškės medžiotojų klube. Taip pat čia susitiksime su Tauragės maisto veterinarinės tarnybos atstovais. Turėsime diskusiją apie afrikinį kiaulių marą ir šios dienos aktualijas, o vakare keliausime į šio klubo medžioklės plotus ir bandysime medžioti stirninus bei šernus. Afrikinis kiaulių maras tai jau 8 metai mūsų šalį lydinti liga, kuri yra pasižyminti ypatingai dideliu gaištumu. Šios lygos inkubacinis laikotarpis yra nuo 4 dienų iki 3 savaičių, kuomet pasireiškia klinikiniai lygos požymiai. Laukiniam žvėreliui pastebėti yra labai sudėtinga. Pamėlinavimai aplink ausyse, pažastyse, kirkšnyse, aukšta temperatūra, kas gyvūną automatiškai neverčia, bet jaučiasi blogai, gyvūnas yra sėslesnis, praranda koordinaciją, jis eina ten, kur tankiau, ten, kur saugiau. Ten, kur žmogus retai prieina, kur urbanizacija visiškai mažesnė, eglynai. Afrikinis kiaulių maras fiziškai plinta per ekskrementus, per pašarą, per kraują, per spermą, kontaktiniu būdu, bet pagrindinis nešiotojas yra žmogus. Šitas virusas yra ypatingai atsparus. Tai jeigu mes rudenį vaikščiojom po mišką, radom ten gaišiną ir numojom ranką, tai atėjus pavasarį ten viruso pilna, ten viruso bomba. Nes AKM virusas ypatingai atsparus šalčiai. Prie minus 25, minus 20 virusas išgyvena iki 3 metų. Tai pagalvokim, kad mūsų žiemos virusai yra visiškai nebaisas. Deja, bet Lietuvoje afrikinio kiaulių maro virusas yra įsitvirtinęs šernų populiacijoje ir užsikrėtus šernų nustatoma nuolat. Todėl šio viruso plitimą pavojų galima sumažinti tik griežtai laikantis visų nustatytų biosaugos reikalavimų. Labai svarbu tinkamai elgtis ir reaguoti radus šerno gaišiną. Šerno gaišina yra viruso bomba, kurioje virusas gyvybingas išsilaiko ilgai. Todėl kiekviena surasta ir sunaikinta gaišina yra sunaikintas koncentruotas, labai didelis ir galingas viruso šaltinis. Tad operatyvus gaišinų suradimas ir pašalinimas iš aplinkos yra prioritetas. Svarbiausias kriterijus afrikinio kiaulių maro atžvilgiu yra gaišinų utilizavimas. Turi šerną, turi gaišiną, labai svarbu, kuo greičiau informuoti. 112 informuoja gyvosios gamtos inspektorius. Gyvosios gamtos inspektoriai iškart informuoja pagal nurodytas koordinates medžioklės klubo. Medžioklės klubo vadovas puikiai yra supažindintas, kad jeigu jau turi gaišiną, labai svarbu informuoti valstybinę maisto veterinarijos tarimą. Tai nesvarbu, tai privaloma. Ir svarbiausia, tos gaišinos nekrūtinam, netempo. Žmogus norėdamas padaryti gero, atitempia ten, kur nereikės eiti, tarkim, inspektoriui, policininkui, medžiotojui, bet paskui pamiršta tą vietą, kur tiksliai rado, o tą vietą, kur tiksliai rado, būtina dezinfekuoti. Lygai patekus Lietuvos Respublikos teritoriją, valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba stengiasi skatinti finansiškai medžiotojus. Mokėjo už gaišinių suradimą ir pranešimą, už gaišinių sunaikinimą, už sumedžiotas, naikinamas šernų skerdenas, kurioms buvo nustatytas afrikinis kiaulių maras, už sumedžiotas šernių pateles. Valstybė skiria ir iki šiol finansuoja mėginių surinkimą, transportavimą, laboratorinius tyrimus. Šiuo metu yra mokama 30 eurų už vieno šerno gaišiną, pranešus ar parodžius jo radimo vietą. Jeigu randama daugiau šernų, suma išmokama pagal šernų skaičių. Gaišino radimo metu visą laiką dalyvauja valstybinė maisto veterinarijos tarnyba, mes važiuojam nesvarbu, kurią dieną. Radot gaišiną, nelaukim pirmadienio, nelaukim, kol dirbs tarnybos. Tarnybos šiuo atveju dirba ištisą parą ir 7 dienas per savaitę. Radom, informuojat. Gaišė šernas yra viruso bomba, kurią reikia išminuoti. Ir kuo mes greičiau išminuosim savo plotą, tuo mes daugiau žvėrelių išgelbėsim. Na, o dabar kartu su valstybinės maisto ir veterinarinės tarnybos inspektoriais vykstame į karštą į tašką, kuriame buvo rastos šernų gaišinos. Lai
Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus atstovas Infurei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. EMSI – lietuviškas degalinių tinklas. Lietuvėlė nepražus, kol ūkininkas gyvas bus. EMSI – myli ūkininkus. Infurei – aukščiausios vaizdo kokybės termovizoriai. Naujausi 12 mikronų sensoriai, 3 metų garantija ir lietuviškas servisas. Plačiausias termovizorių pasirinkimas tik pas oficialų atstovą Infurei Lietuva. Irei.lt. Matyk bet kokiomis sąlygomis. Su Biovelas tiks, nuotikiu nesitiks. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus atstovas Infurei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Na, o dabar kartu su valstybinės maisto ir veterinarinės tarnybos inspektoriais vykstame į karštąjį tašką, kuriame buvo rastos šernų gaišinos. Šiuo metu su medžiotoju Stanislavu randamės medžiotojų klubo Gilzė medžioklės plotuose, miesto medis miške. Stovime prie šviežios šernų gaišinos ir vieno šernų gaišinos likučių. Mano šios dienos tikslas yra paimti šių dviejų šernų mėginius afrikinių kiaulių maro tyrimams. Čia yra šernų, maždaug antramečių šernų galva ir šalia jo buvo vamzdinis kaulas. Iš tikrųjų šį kartą tiek tų šernų liekanų ir bebuvo likę. Labai pasisekė, kad yra vamzdinis kaulas, kaip tik mėginio tinka, o šitas galva įrodo, kad tai yra tikrai šerno. Iš šviežio šernų gaišinas yra imamas vamzdinis kaulas. Šį čia matot, tas yra riešas, o čia yra petikaulis, o čia yra šlaunikaulis. Mėginio tinka va, šita dalis ir lygiai tas pas va, į šitos dalies. Šernų gaišinų mėginiai paimti, vamzdiniai kaulai supakuoti į atskiras maišiukus, iš kurių bus padaromas jungtinis mėginys. Tam tikslui abu mėginiai yra dedami į atskirą pakuotę, bus išrašomas lydraštis ir pasiųsta bus į Nacionalinį maisto ir veterinarijos rizikų vertinimo institutą afrikinių kiaulių maro tyrimams. Abi šernų gaišinos bus saugiai palaidotos šitoje specialiai iškastoje medžiotojų klubo Gilzė atlikų dubėje. Dubė, kaip matote, yra aptverta stop juosta. Visa miško teritorija yra paženklinta specialiai ženklais dėmesio afrikinis kiaulių maras. Mūsų svarbiausias tikslas yra, kad afrikinių kiaulių maro sukilėjai nepatektų į kiaulių tvartus. Mūsų medžiotojai šito klausimu labai aktyviai dirba. Nu va. Turim greičiausiai antrametį šernų patelį. Mumifikacija akivaizdi. Gaišusi tikrai, kad ne prieš savaitę, ne prieš dvi. Ganėtinai senokai, šitą miško masyvų medžiotojai šukavo, iš tikrųjų planiškai šukavo kartą per savaitę, bet dėja greičiausiai jos neradom, bet vis tiek šukuojant karts nuo kartų pakartotinai masyvus, iššoka dar senos gaišinos. Tai šiuo atveju mes turime pliką kaulą pačioj, jį atsipreparuojam gražiai. Čia jau nuo priekio jungtas ir taip kaip atrodo tyriamoji medžiaga, kuria yra tinkama laboratoriniam tyrimui AKM atžiūrų. Paėmėm mėginį, mes dezinfekuojam gaišinus gulėjimų vietą, iš išorės pačią gaišiną dezinfekciniu tirpalu, kuris yra jūs naikina akremo sukilėję. Čia vat matom, jau paruošti praktiškai iškastą duobę. Medžiotojai praktiškai radė, tuoj pat pasistengė iškasti duobę tokiu gyliu, kad virš šerno būtų bent jau 1,50 m. Ir šį gaišintojį nugaus į amžino pogulio vietą.
Šiai dienai Skuodo ir Kretingos rajonai Lietuvoje išlieka karštaisiais taškais. Medžiotojai, bendradarbiaudami su valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba, intensyviai stebi ir stengiasi kontroliuoti situaciją, maksimaliai vadovaudamiesi biosaugos reikalavimais ir prevencija. Labai tikimės, kad bendros pastangos greitai duos teigiamų rezultatų. Nuo mes keliaujame toliau po Lietuvą ir šiandieną svečiuojame Tauragėje. Apžvelgsime, kokia situacija šiame rajone. Visą šiandieną mes turime 43 medžiotojų būrelius ir kiekvienais metais yra sumedžiojama apie 2000 šernų. Kaip pavyzdys, praeitais metais buvo sumedžiota 1755 šernai, na, o šiais metais jau sumedžiota 620 šernų. Kalbant apie afrikinį kiaulių marą, noriu paminėti, kad praeitais metais buvo nustatyta tik tais 4 viso atvejai teigiami, iš jų 2 gaišinuose ir 2 atvejai sumedžiotose šernuose. Šiais metais mes jau viso turime 37 teigiamus atvejus, iš jų tik tais 2 atvejai yra sumedžiotose šernuose, o visi kiti yra surinktose gaišinuose. Pagrindinė yra nustatoma afrikinis kiaulių maras rastose gaišinuose. Labai norėčiau pabrėžti, kad visiems medžiotojams, visiems gyventojams, kurie lankotėse miške, randate gaišinas, kad pirmoje vietoje mūsų tarnyba arba galite skambinti ir 112, ir tada bus su mumis susisiekta ir mes tada atvyksime ir vietą, paimsime mėginį ir tada tinkamai su medžiotojais sunaikinsime būtent šias gaišinas. Visi šernai Lietuvoje privalo būti ištirti. Tik randamos šernų gaišinos, tiek sumedžioti šernai. Trumpai apžvelkime, kaip teisingai ir tvarkingai pristatyti reikiamą tyrimąją medžiagą. Mėginio pristatymas, identifikavimas ir išsiuntimas į laboratoriją. Ir iki šios dienos, nors jau atrodo 8 metai turim afrikinį kiaulių marą, draugaujam su juo, nors mes pakankamai naujokai esam šitoj srity mūsų rajonas, bet klaidos trukdo greitam ištyrimui. Pradedu nuo pristatymo mėginio, kad noriu dar kartą pasikartoti ir dar kartą, kad mėginiai turi būti pristatomi į 2 kraujo mėgintuvėlius, tai dviem skirtingoms spalvom, tai violetinė ir raudona. Po kraujo mėgintuvėlio turi atkeliauti kartu su mėginiu ir diafragmos mėginys. Čia pasitaikančios klaidos per mažas mėginio kiekis. Šiais metais turėjom galbūt net 3. Atnešus mėginį turi lydėti ir 2 lydraščiai. Vienas lydraštis yra afrikiniai kiaulių marai, antras trichineliozė. Mes esam su medžiotojais labai daug kalbėję, kad labai svarbu ir užpildymas, ir raštas, kad pavyktų ir įskaityti, ir mums, ir laboratorijai. Mūsų užduotis yra kuo greičiau identifikuoti mėginį ir išsiųsti į laboratoriją. Mėginiai yra tyriami tik Vilniui, tai tenka medžiotojams palaukti. Afrikinių kiaulių maru sergantiems šernams gali sutrikti koordinaciją, nereagavimas į aplinką. Sergantys šernai sukasi ratu, klaidžioja ant važiuojamosios dalies, nekreipdami dėmesio į pro šalį važiuojančius automobilius ar šalia esančius asmenys. Todėl visi 100% autoįvykiuose žuvę šernai yra tyriami AKM lygos atžvilgių. Apie nutrenktus šernus kelyje rastas gaišinas. Paprašyti visų medžiotojų norėčiau, kad jie tikrai reaguotų į mūsų pranešimus ar į policijos pranešimus, informuotų mūsų tarnybą, atvyktų kartu su mumis, paimtų mėginius ir toliau sutvarkytų tas gaišinas. O gaišinas reikia tvarkyti pagal bendrą tvarką, tai arba medžioklės duobėje, arba užkarstant artimiausioje vietoje, kad neprieitų kiti žvėrys. Ir taip pat atliekama dezinfekcija. Reikia atsiminti, kad visada po likvidavimo darbų yra privaloma ir transporto priemonių, ir įrangos dezinfekcija. Labai svarbu nepalikti net menkiausios galimybės virusui plisti. Afrikinis kiaulių maras įnešė tikrai daug ir įvairių pokyčių visiems. Įgydami vis daugiau patirties kovoje su šia liga, tiek medžiotojai, tiek tarnybos vis labiau vienyje jėgas, tobulina ir efektyvina kovos priemonės. Būtent skatinant bendrą pasitikėjimą tarp mūsų tarnybos ir medžiotojų būrelių, taip pat mažinant bendrą tokią gal biurokratinę naštą, buvo panaikinti teikiamos ataskaitos ir privalomas patikrinimas kiekvienais metais medžiotojų būrelių. Tai reikštų, kad mes išdavėm pažymas, kurios pažymi, kad būrelis atitinka visus veterinarinius sanitarinius reikalavimus ir ta pažyma galioja visą laiką. Pagal mūsų praktiką mes atliekame patikrinimus, kada būna tuštinamos atliekų duobės. Na ir esant įtarimui, laikas nuo laiko apsilankome medžiotojų būreliuose. Bet turbūt yra ne pats pagrindinis dalykas, kad tikrinti, bet daugiau, kad vienas kitų pasitikėti, na, laikytis
reikalavimą ir kad būtų apsaugoti ne tik šernai, bet taip pat ir kiaulių ūkiai nuo galimo užkrėtimo. Kuo mažiau visi medžiotojai priimtų svečių į savo būrelius, į savo medžioklės, kadangi ypatingai iš tų vietų, kur yra nustatytas teigiamas afrikinis kiaulių maras. Na ir informuoti turbūt visus gyventojus, kurie lankotės miške, prasidės dabar sezonas tiek grybų, tiek uogų, kad grįžę namo neitumėt su tais pačiais rūbais ar batais į tvartus, jeigu laikėte kiaules, nes turbūt pagrindinis yra tikslas tai apsaugoti kiaules, kad jos nebūtų užkristos. Tai gali patirti didelius nuostolius ne tik pats augintojas, bet ir visa mūsų valstybė. O jau šernas jau ganosi prie pat, o šuvinių nėra. Sėdim plaukiminiai medžiokliai ir žiūrim tą didelį masyvą. Ir jeigu kur pamatysim juodvarnių pulką skraidančių, nusileidžiančių ant žemės, žinokim, kad ten jau yra, turbūt greičiausiai yra gaišena šerno. Taip va, jau paprastai būna. Bet kita medalio pusė yra taip, kad sergantys žvėris afrikinio kiaulių maru, jie paprastai jau tokių iškilų niekad nedaro. Jie miške renkasi savo patogią vietą, kadangi kyla kūno temperatūra. Jie nori atsigulti kur vėsiau, įsimerkti į vandenį. Tai va ir jie yra žymiai sunkiau aptinkami, žymiai sunkiau yra prieinami žvėrim, tu labiau paukščiam. Miške jie kažkaip lauko sąlygom, tai to jau juodvarminėjas sulė savo miško sąlygom, ten tik tai jenotai, lapės, tai va tie žvėreliai ir užkandžiauja matyti tais krūtisais šernais. Bet aš pavyzdžiui asmeniškai daug metų va kaip medžioju, bet dar mūsų klube nėra nustatyta nė vieno atvejo afrikinio kiaulių maro. Ir mano žiniom, tai niekas nėra netradęs gaišinos. Bet mes tam reikalui esam pasiruošę, nes jeigu kaimininiai būreliai, aišku, čia nepaslaptis, nes šitos žvėrelius randa ir ragų ieškotojai, negyvus, aišku, nugaišinas tas, ir miškininkai patys, ir, žodžiu, to jau jie stengiasi informuoti klubo žmonės, ar ten būrelių žmonės, ir jie tvarko savo, kaip ten pas juos priimta, o mes esam pasiruošę, jeigu turim visas priemonės, turim transportą, turim tarą specialiai vežti, jeigu reikės, ir turim numatę vietas, kur būtų galima užkasti, kad būtų galima sunaikinti, nes mes puikiai suprantam, jeigu gaišena liks plotuose, kol jinai savo ligą, aišku, platins toliau per kitus šernus ir, aišku, tai čia naudos nei gamtai, nei medžiotojai, žodžiu, iš to nebus, tai mes pasiruošę, jeigu tik tai tokie dalykai randas ir iš karto va, imti ir sunaikinti, bet kol kas nematom tokio poreikio. Tai šio vakaro medžioklėje įsiskirstėme kelias grupelės medžiotai. Man teko garbė su būrelio senbuviu Zenonu atvykti vieną medžioklės plotą. Tai va, bandėm sėdėti ir vienoje vietoje, ir kitoje vietoje. Bet va, šiandien matomai toksai vakaras, kaip žvėriai, jeigu netinka, tu gali laukti. Ir tu jo nesulauksi, nors kolega tenai girdėjau, kai jisai pešėsi su strininais, bet kažkodėl tai jisai neišsirinko. Tenai matomai gal netinkamas buvo šauti žvirelis, o miški šaltoka šiek tiek, bet nieko, vakaras gražus. Pirmiausiai pasidžiaugiau, kad tikrai šito būrelio aukšta kultūra įrengiant biotechninius įrenginius, daug
maždaug 300 hektarų plotę daug pastatytas stacionarių bokštelių, lipinių. Visi tvarkingi ir estetiškos išvaizdos. Manau, leidžia sėkmingiau stebėti žvėris ir atlikti taiklų bei saugų šūvį. Mano prašymas buvo leisti man eiti medžioti sėlinant. O Zenonas pasiliko tikoti bokštelėje, tai radau daug žvėrių veiklos pėdsakų. Taip pat ir girių karaliaus, briedžio pėdsakus. Susitikau du stirninus besiaiškinančius teritorinį klausimą, bet vienas stirnas išėjo palaukę, tačiau jis yra šiuo metu tikrai nemedžiotinas. Ir dar vieną, trimetį stirną sutikau su labai perspektyviais ragais, kuris buvo užsiėmę savo teritorijos žymėjimo reikalais. Tai, kaip sakyt, mūsų komanda medžioklę baigė, vykstami susirinkimo vietą ir žiūrėsim, kaip sekėsi kitiems šio klubo nariams. Šio vakaro medžioklė Norkiškės medžioklių klube baigta. Sveikiname Osvaldą sumedžiojus antrametį šerną. Kitiem medžiotojams šio vakarą teko tik pasigrožėti vaizdais ir besiganančiais žvėreliais. Na ir ką, šios dienos medžioklė baigta, visiems nei plauko, nei tauko, iki kitų susitikimų. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus atstovas Infurei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas.